Dar vienas gražuolis, kas nori restauruotis. Žiūrėkit. Va čia tai daiktas. Va čia tai. Kas prie žuvies dirbat? Šiaip šis peilis yra nerestauruotas. Matote, rankena jau kiek atidirbta yra, bele kaip. Pats peiliukas. Koks. Jau reikia iš tikrųjų ir geometriją jo sutvarkyti. Būtent reikia nuolydžiuką pasidaryti, papildomą, kas nori aštriai pjauti. Na, rankeną dar galima dirbti, bet jeigu pakeitus dar geriau būtų. Prie jo darbo yra, nieko nesakau, tikrai darbo yra, bet galima labai rimtą žuvies filiavimo peilį pasidaryti. Šiaip plieno kokybė gera ir ilgis galiu pasakyti, jo geležtas yra 29 cm, tai čia tikrai yra iš kur galima ir persiformuoti, ir pasitrumpinti, ir tokio pat ilgio pasidaryti, kas, kai sakant, užsiimat kažką darote, tai labai geras projektas. Aišku, man kiek pastebėjau, tai čia darbo būtų nemažai įdėti, todėl galiu sakyti, kaina tikrai dėl to ir priklauso kainos, kad jos kiek įdėti darbo, kiek laiko įdėti, kiek pastangų, vis dėlto tai kaina auga. Plus kaina auga mokesčiai, tai automatiškai įsipučia gana plačiai ir jūs restauruositės, turėsit labai rimtą peilį. Ir aišku, savo žmogus dirbdamas laiko neskaičiuoja. Ką? Statykit, laimėkit, įsigykit. Jeigu kartais sugalvosit, kad aš restauruočiau, tai, pasidomėkit ir kainom, kad jums apsimokėtų. Nes pirmą būna žmonės kartais laimi ir vėliau galvoja, ten už 10 ar 30-20 eurų bus peilis padarytas kai naujas. Ne, vis dėlto tai irgi kainuoja. Ir kartais būna brangiau už patį peilį darbai. Tai geriau patys restauruokit, žinokit, labai įdomu, labai smagu. Iki.